Lietuvos drugiai. Šiandien pristatau Jums metodinę priemonę enciklopediniam ugdymui Lietuvos drugiai. Mažai valdose gimusi, atrinkta, surinkta informacija ir kaipgi atrodo, kas čia yra. Tai šitą rinkinį sudaro 15 kortelių, iš kurių yra titulinė. Čia pamatysite, perskaitysite bendrai apie drugius ir jų padėtį Lietuvoje. Toliau mes turime 10 kortelių, ant kurių vienoje pusėje yra labai didelis, pats tikriausias enciklopedinis drugio atvaizdas. Ir štai čia pažymėta, ar tai yra patelė ar patinėlis, todėl kad jų atvaizdas neretai skiriasi ir žinoma, kad mes atrinkome tuos, kurie yra ryškesni ir tai ne visada yra patinėlis. Taip, ir štai šitoje pusėje yra užrašytas pavadinimas, pažymėta lytis, žinoma, mažai valdos, nes kad niekas nekopijuotų. Kitoje pusėje taip pat yra pavadinimas ir taip pat 10 įdomių faktų būtent apie šitą drugį. Vaikas, kuris turi galimybę išmokti šitos 10 drugių, anksčiau ir vėliau sutinka parke, pievoje, dar kažkur ir patiria nepaprastai didelį malonumą pažindamas. Tai toliau, tai turim tokių 10 kortelių, toliau tie patys drugeliai ir 3 lapai yra skirti sukarpimui. Taip, mažieji drugelių rinkiniai, juos susikarpame, turim jų pavadinimus. Ir dar viena kortelė, kur yra aprašyti žaidimai, ką galime žaisti su tais drugeliais. Tai štai čia aš jau turiu susikarpusi ir dabar parodysiu Jums kelis žaidimus, ką galime mes žaisti su šitomis kortelėmis. Tai pirmas pagrindinis žaidimas turbūt būtų tinkamas atvaizdų demonstravimas. Jeigu mes žaidžiame su mažesniu vaiku, mes rodome vaikui kaip įmanoma greičiau ir įvardiname garsiai ir aiškiai tik tai patį pavadinimą. Ugninis auksinukas, paprastasis marguolis, dirvinis melsvys, kopustinis baltukas, aušrelė, šeirys, spungė, citrinukas, admirolas, kilnioji vaiva. Sumaišome korteles ir dar 2 kartus per dieną, taip pat šauniai, greitai ir ryškiai, raiškiai tardami, mes parodome ir pasakome pavadinimą. Tokiu būdu vaikas išmoko, štai kokia graži kilnioji vaiva, vaikas išmoksta pavadinimą ir atvaizdą. Ir tiem, kas nori nerti toliau, mokomės tada kitus dalykus. Vabalus, galbūt žinduolius, paukščius, plėšrios, neplėšriosios, atvaizdus, portretus, paveikslų, reprodukcijas ir taip toliau. Ir tuomet grįžtame vėl prie drugio kortelių rinkinio ir mokomės faktus. Tik tai pirmą faktą skaitome, rodome. Dirvinis melsvys, nedidelis dieninis drugelis, atstumas tarp iškleistų sparnų siekia 2-3 cm. Kopustinis baltukas, vienas įprasčiausių ir visoje Lietuvoje paplitusių drugių. Aušrelė, gana dažnas drugys, paplitęs visoje Lietuvoje. Štai taip toliau visos 10 kortelių darbuojasi ir visi 10 faktų galime praeiti ratą. Arba žaisti paprastai, apžiūrinėti aušrelę ir paskaityti, supažinti vaiką su visais 10 faktų, kas žinoma būtų mažiau efektyvu, kalbant apie enciklopedinį ugdymą, bet būtų artimiau paprastajam tyrinėjimui, kuris irgi yra mielas ir smagus. Tai čia toks didelis žaidimas. Kitas žaidimas būtų kaip pavyzdys paskleisti tuos atvaizdus, iškabinti namuose, arba vienoje vietoje kaip galerija, arba kažkur skirtingose namų vietose papuošti, pavyzdžiui, vonę aušrelę, o virtuvę dirvinių melsvių, mano pačių mylimiausių šitame rinkinyje. Ir toliau kartą per dieną, o gal ir po porą, žiūrint kaip vaikas nori, mes traukiame mažuosius brolius ir seseris ir sakome, dirvinis melsvys, kur? Ir vaikas prisimena, tikrai labai gerai prisimins, kur. Ir neštą kortelę padėti. Jeigu namuose nekabiname galerijos, galime, žaisdami šitą žaidimą, išklojame žemę didžiaisiais drugeliais arba atvirkščiai mažosiamis kortelėmis, tada duodam didžiąją ir vaikas čia pat ant kilimo priskiria atitinkamai brolius ir seseris visiems 10. Kai
Dar vienas žaidimas su pavadinimais, štai matom, turim čia sukarpytas korteles ir vaikas lygiai taip pat prie iškloto gali eiti ir ieškoti, kurisgi pavadinimas sutampa. Arba, pavyzdžiui, vaikas traukia, o jūs garsiai perskaitote ir galbūt vaikas parodo, kur tas yra. Na ir pabaigsime labai kuo kūrybiškiau kviečiu žiūrėti į šito rinkinio naudojimą. Čia esu tikra, kad galite sugalvoti ir savo būdų, jūs daugiau dabar aš čia nepasakosiu, bet paminėjau tik tai kelis būdus žaisti, kaip tokį pagrindą, ką mes galime su vaikais daryti, kaip atrasti nuostabiosius draugus, galbūt juos piešti, o gal tapyti, o gal dar ką nors. Tai jeigu sugalvosite kokį nepaprastai smagų žaidimą, galite atsiųsti ir man, ir mes taip pat savo darželyje pritaikysime. Nemažiau svarbi ir galima žaidimų toks būdas yra tripakopio pamoka, kuri plačiai taikoma Montessori praktikoje. Tai ir ką dar svarbu paminėti, kad tie turtingas, tikras pavadinimas draugio, kaip ir bet ko kito, kaip esate tikrai girdėjęs tie, kas lankė 7 intelekto lavinimo programą pažintis, kad jis pamaitina vaiko kalbinį intelektą. Tai yra, vaikai tikrai nori žinoti ne tik tai žodį drugelis, bet būna ypatingai susidomėję, net klapsi savo didelėmis gražiamis akytėmis, girdėdami tuos turtingus, smagius, tikrus, pilnus pavadinimus. Ir maža to, tikrai vaikai yra pajėgus juos išmokti ir atėjus dienai, kai bus pajėgus kalbėti, ištarti juos. Ir pabaigai toks žaidimas, kuris tikrai tiks ne kiekvienam ir žaisti jį reikėtų labai atsargiai, todėl kad vaikai labai mėgsta mokytis, bet labai nemėgsta, kai juos testuoja. Tai šituo atveju, bet jeigu labai norisi tėveliams ir mamytėms, tai aš galiu žaisti štai tokį žaidimą, kuriame aš rodau 2 drugius ir neklausiu, koks čia drugys, nes vaikas gal neprisimena, gal jam čia įtampa ir nebūtinai pasakys. Vyresni galbūt vaikai pajėgus tą yra padaryti jau 5, kokių 6 metų, o aš rodau ir klausiu, o kur yra aušrelė? Bet turi būti tikra, o aš matau iš pavadinimų, kad vienas iš tų drugių yra aušrelė. Ir vaikas net ir nekalbantis gali parodyti, gali pabaksnuoti į tą pusę. Galiu padėti to sakyti, duok man prašau aušrelę. Bet šitą žaidimą jau galime žaisti, jeigu vis tik nutarėme jį žaisti, tai galime žaisti šiek tiek vėliau, kai jau vaikas yra praėjęs tą pirminį etapą drugių pavadinimų pažinimo. Tai štai tiek pagrindinių žaidimų, pagrindinių minčių. Kviečiu atrasti Lietuvos drugius ir žaidimo su vaikais galimybės. Sėkmės!